Galbūt jau galima pradėsiu truputėlį nuo kito dalyko. Aš pirmiausia noriu pasveikinti mūsų fanus Vakarų bangą švenčiančių 19 gimtadienį. Tikrai smagu, kad tikrai tokia organizacija laikosi ir palaiko mus ir girdim, tikrai jaučiam ir tikimės, kad tikrai mus palaikys toliau. Tai gal tokia pradžia. O apie rungtynės, tai tokia savijauta ir tiek rūbiniai, tiek mano, kad turbūt laimėjom, bet tokia neatrodė viskas labai gerai, toks jausmas yra kaip pralošus rungtynės, bet nes tikrai nežaidėm gerai. Ten trūko galbūt ir kai kurių žaidėjų indėlio, gal tos kažkiek lygos, kurias mes turėjom. Čia, aišku, visi matom, mes tik tą etapą, kai komanda žaidžia, kai komanda treniruojasi nesimato, tai bet mes lygiai taip pat, kaip ir visos komandos, irgi turėjom ir lygų, ir yra grįžusių žaidėjų, yra dar nepasveikusių žaidėjų ant suolo. Tai gal tas kažkiek dar išmušė, bet manau vis tiek su šita sudėtim, kuri buvo, turėjom žaisti geriau ir užtikrinčiau laimėti. Susidaro įspūdis, kad kartais komandai to žudikiško instinkto pritrūksta. Teisinga tas įspūdis? Ne, visose rungtynėse buvo rungtynės iš tikrųjų, kurias paprasčiausiai nuėjo iki tiek į tą momentą, kur jo ten 10 ar tai 12 taškų mes nuėdavom toliau, perlauštum rungtynės ir užtikrintai laimėdavom. Būdavo tokių rungtynių. Šiandien taip neįvyko ir gavosi, kad leidom truputėlį atsitiesti priešininkui, pasijusti ir gale tikrai pataikė nemažai tritaškių ir tais tritaškiai grįžo į rungtynės. Pirmoji rungtynių pusėje Kajan Andersoną buvo tarsi išjungę visai neblogai, antroji jis įsibėgėjo. Kas pasikeitė, kas nebeveikė po pertraukos prieš jį? Čia turbūt galbūt reiktų individualiai žaidėjų žiūrėti į gynybą. Kažkiek galbūt individualiai žaidėjai truputėlį paleido jį kažkiek kažkuriuose momentuose. Mes gynybos sistemas kažkiek tai skaitaliojom. Tai jie truputėlį prisitaikė prie mūsų besikeičiančios gynybos. Jisai ten individualiai tų taškų nemažai ir pririnko. Bet reikia pripažinti, kad tai vis tiek turintis talentą žaidėjas ir ant nulio palikti turbūt nėra įmanoma. Bet pirmoji pusė iš tikrųjų tvarkėmės neblogai, bet antra pusė buvo kitokia. Austinas Vailiai 24 atkovoti kamuolį, tiesiog kaip paaiškinti tokį statistinį paradoksą, nežinau. Na, tai čia jo tas turbūt arkliukas visoje karjeroje yra, jie atkovoti kamuolį, jis to garsėjo ir anksčiau, ir tiek, jeigu kažkas įstebėjo statistiką Vokietijos antrojo lygoje, tai irgi ten buvo gal 14 taškų kamuolių vidurkį turėjo, tai faktas, jeigu kur po krepšių, jeigu jisai neišeina aukštai, jeigu ten yra neįmestas kamuolys, tai faktiškai jisai tikrai turi gerą talentą, ilgas rankas tos kamuolius rinkti. Tai vienas iš tų dalykų, dėl ko mes jį ir norėjom turėti komandai, vien dėl to, kad lenta turėti pakankamai su juo solidžią, tai tą jis ir demonstruoja, kai jisai sportuoja, kai jisai nesirga, jisai formuoja, tai tikrai šitoje vietoje tai yra elitinis žaidėjas. Iki kitų rungtynių nemaža pertrauka, kaip išnaudosi tą laiką, koks planas? Tai dabar dar truputėlį tokia, gal skirsim kažkiek tokiam judesiui, kažkokiam lengvesniam nuo krepšinio biški šalia, bet vis tiek su fiziniu aktyvumu. O šventėm tai duosim keletą laisvų dienų, iš tikrųjų, kad truputėlį pailsėtų nuo to krepšinio, kad pabūtų su šeimoms, dėl to kalėdos yra tokia šventė, kur reikia pabūti su šeima, reikia to gyvenimo džiaugsmo kažkiek ir turėti šalia krepšinio. Tai, o po to susirinksim tarpušventyje, kažkiek pasportuosim ir ruošiamės KMT komums. Manau, kad mes šiandien žaidėme solidžiai. Visų rungtynių metu, netgi atsilinkinėjant 15, kiek mes turėjom minus 18, kiek buvo. Vis tiek jausmas buvo tos, kad mes esame rungtynėse ir kad mes neiškrentam iš jų. Tai buvo labai labai svarbu, nes tas momentas mums yra dabar kertinis, kad kai nesiseka, išlikt mentalį čia ir dabar, ir kovoti, ir žaist, tai šiandien visų rungtynių metu aš jaučiausi gerai stovėdamas šalia komandos, šalia aikštelės, jaučiau, kad mes turim kontaktą. Mes darom tai, ką norim padaryti, ir tai vyksta aikštelėje. Bet nuo pat mano atvykimo, jeigu sąžiningai, nuo pat mano atvykimo jaučiasi labai, labai stipriai jaučiasi teisėjų. Toks, kaip čia pasakyt, čia irgi yra psichologinis momentas, kad kada yra, vadinkim, tie lentelės dugne esantys, jiems paprasčiau yra sušvilpti
50-50 švilpuką ne į tą pusę ir tai buvo visų rungtynių metu. Visų, kiek man prisijungus, visų rungtynių tai jaučiasi. Ir aš manau, kad taip negali būti. Kam reikia gūrinčius dar mušti. Ir šiandien rungtynių pabaigoj buvo keli epizodai, kur visiškai identiškos situacijos skirtingose pusėse buvo traktuojamas absoliučiai skirtingai. Absoliučiai skirtingai. Ir aš nemanau, kad tai yra sąžininga. Ir mes bandysim šitą temą pajudinti labiau. Bandysim kirpti video, siūsti lygai, nes kas save apgins, negu mes patys bandysim save apsiginti. Tai tiek. Taurui Segėla, kodėl nerungtynavo, kas jam nutikė? Taurui truputį kelias, traumuotas kelias, jam reikia dabar truputį laiko, kad galėtų vėl sportuoti. Džemilas Vilsonas atrodo gana sunkiai, kol kas eina, koks įspūdis treniruotėse, galbūt treniruotėse vaizdas kitas? Pirmosios rungtynėse netrodė sunkiai jisai, manau, kad žaidė gerai, šiandien išsiėmė iš rungtynių su pražangom. Na, jis irgi dar nėra game shape vadinamam, vis tiek to atvyksta ir iš karto į veiksmą nėra paprasta, nes, dar kartą pasikartosiu, LK lygis labai yra išaugęs. Mes girdime daug kalbų negatyvių apie LKL, kad čia neva mažas žemas lygis, nes sezono pradžioje mūsų kai kurios komandos pralošė kai kuriam komandom FIBA Europos turnyre. Bet ir lyga yra visai kitokia. Tas krepšinis, kurį tos komandos žaidė tada ir kurį žaidžia dabar, tai kaip diena ir naktis. LKL lygis yra tikrai labai pakilęs. Kiek situacija ar apskritai žaidimo planą keitė ta Džoko Šaličiaus trečia pražanga pirmo kėlinio pačioje pradžioje? Ne Džoko Šaličiaus trečia pražanga keitė situaciją. Džoko Šaličius keitė situaciją. Giedrius Bergaudo tobulėjimą esate patenkintas toks įspūdis, kad žaidėjas pridėjęs labai metimą iš vidutinio? Giedrius yra geras metikas. Jis tikrai yra labai stabilus ir labai geras metikas. Tiek iš distancijos ir tritaškio ir vidutinio. Tikrai, patikėkit manim, jis yra labai geras metikas. Jis šutėtis vadinamas. Ir Giedriui labai nedaug trūksta iki to, kad jisai tikrai šitam lygiai galėtų atrodyti solidžiai. Ir jis link to eina, jis labai dirba, labai stengiasi. Ir turiu pagirti šiandien Giedrių gynybai. Mes su juo labai gerai gynėmės pick and roll situacijas. Brendono Brauno, kaip suprantame, komandoje jau nebus. Ar taip, kažkas dar gali papildyti, ar su tokiu bagažu ir važiuosite toliau? Dabar mes, į Brendono vietą atikvaizdžiai yra Kienas.